Vairininkas būsiu aš. Ne aš, tu jau buvai vairininkas, šiandien tau teks ištempti būrę. Kur mes plauksime? Į pasaulio kraštą. O Dzeuse, pasiūsti mums palankų vėją. Ką jūs čia darote? Mes ganome ožkas. O ar jūs žinote, koks čia laivas? Ne. Visi Elados didvyriai susirinkę jolkam statė šį laivą. Ir vyriausiojo meistro Argo garbei pavadino jį Argu. Buvo čia ir Atėnų didvyris, didis Tesėjas, iš dievų kilęs Kastoras, jo brolis Polideukas, Borėjo sparnuoti į sūnus Cetas ir Kalaidas, ir saldžiabalsis Dainius Orfėjas, ir netgi visų galingiausias Heraklis. Jis laivo priekį papuošė deivės Paladės biustų išdroštų iš Dzeuso ąžuolo švento. Mane Jasoną vyriausiojų laivo vadu. Jis paskyrė. Buvo į ką pažiūrėti susirinkusiems jolko žmonėms. Dešimtis irklų vienu metu užsimojo. Metėsi laivas į priekį, su juo ir mes argonautai. Keliavom į tolimą šalį, Kolchidę, avinėlio auksinio kailio. Garsas ėjo plačiai apie šią brangenybę. Kas ją įsigys, tas valdžiai ir laimę turės. Bet jeigu kalbėti atvirai, mes troškome linksmo jūrinio vėjo, bangų, kurios nešė tolyn į nežinomą krantą. Mes troškome žygių didžių, nes buvom jauni ir karšti. Tartum gyvos judėjo, akmeninės dvi simpegados grasino žiauriausią mirtį, tačiau patarimą davė dievai. Pirmyn argonautai!
Jūs kaip falydės, mes jūsų plunksnų ašmenys geležinius ir sparnų žvangėjimą baisų atminsim. Kite lados narsuoliai, greitojo arko ir kluotojai. Argi nematote jūs, tai baisiųjų sirenų sala? Bijokit klastingų mergelių, jos vilingų dainų kerai suvilioja pro šalį plaukiančius jūrų keliautojus ir paskandina laivus. Skubėkit, drąsusis Jasonai! Pildos pranašystė. Aš viską pasakiau, karaliau. Tu neteisėtai turi auksinį kailį. Atiduok jį mums. Taip bus teisingiau. Teisingumas dievų valia. Dievai žino, kam siūsti laimę. Auksinis kailis tavo, Jasonai. Jeigu tu pasikinkysi į plūgą mano jaučius, suarsi Areso lauką ir užsėsi jį. Aš karys, o ne žemdirbys. Sutinku. Už jūsų sėkmę, svetimšaliai. Lauk manęs naktį prie deivės Jekatės šventyklos. Karaliaus Ajeto duktė, juoda akį medėja, žinojo vandens ir ugnies stebuklinguosius būdus. Ajeto jaučiu sutramdyti nelengva, bet tas, kurį palies deivės Jekatės alsavimas, taps nesužeidžiamas. Aš užtrokšiu, valdume. Tylėk ir įsidėmėk. Kai iš žemės jums dykti daigai, mesk į jų vidurį akmenį. Bet akmuo juk sumaigi želmenys. Daryk taip, kaip aš tau liepiu.
lauka suartas, karaliau, jau laikas užsėti. Tai bent sėklos. Tai slibino dantys, jasonai. Kai jie išdygs, tada mesk akmenį. Sėja baigta, valdove, auksinis kailis mano. Pirmą palauksime derliaus. Žiūrėk, jie jau auga, jie keliasi. Aš viską padariau, ką įsakėjai, karaliau. Atsiskaityti laikas. Auksinis kailis tavo. Tai eik ir pasiimk jį. Auksinis kailis tavo. Jasonai, paimk ir mane su šiuo kailiu kartu. Aš grįžti pas tėvą jau negaliu. Vyjosi mūs karalius Ajetas, netekęs dviejų brangenybių, dukters ir avino kailio auksinio. O Poseidone jūrų valdove, maldauju tave. Thank you.
Būkite lados narsuoliai, jums nevalia nusiminti. Laivas ilgai jums tarnavo, dabar patarnaukite jam, perneškite jį ir būsit tada išgelbėti jūs. Sugrįžę auksinį kailį mes pakabinam Atėnų šventykloje. Vargo laivą. Tada pasimė pats Poseidonas. O kas buvo toliau? Jasonui jau nieko nebebuvo. Mes irgi tapsime jūreiviais. Ieškosime naujų žemių ir brangenybių. Reikia tik tai užkalti skyles ir gerai išsmaloti dugną. Ir čia, ir čia. Garbė Dzeusui. Vėl skros bangas senasis Argo laivas. Į naują kelionę lydėk mus šviesiakę paladę. Jis mirė. Ar tai tiesa, ką jis mums pasakojo? Į naują kelionę lydėk mus šviesiakę paladę. Tu nebijai? Ne.